Važiuos ir atsisijo sportininkai į savo įprastas grupės. Grįžta vienas iš lenktynininkų į uždarą parką. Matyti, techninės problemos vis dėlto yra rimtesnės nei noras lenktyniauti. Čia dėl Dolce Credit LT taurės, dėl Dolce Credit LT piniginių prizų ir be abejo dėl taškų. Lietuvos čempionate tai yra 6. mūsų šalies čempionato etapas, o Baltijos šalių pirmenybėse tai yra 3. lenktynės. Panašu, kad lyderiu tapo Ainaras Štrobergas iš Latvijos, startavęs iš 6. vietos. 131 numeris, aplenkė visus ir, kągi, galima vadinti netikėtumu, patyręs 38 metų rygietis su 5 metų senumo Suzukiu. Atrodo, kad geriausiai perprato šią pusiau šlapę, pusiau sauso Kačerginės Nemuno žiedo trasos dangą ir dabar tolsta ir tolsta tikrai, turėdamas solidų atotrūkį nuo artimiausių persekiotojų. Ne pirmą sykį dalyvauja lenktynėse Lietuvoje Ainaras Štrobergas. Aplenkė jis ir Tomą Tomsoną iš Estijos, beje vienintelė estas šioje klasėje, ir Pavelą Žuralskį, 96 numerį lenktynininką iš Lenkijos. Vienintelis pasitraukęs sportininkas, tiesą sakant, tikėjausi, kad lyderių grupė 4-5, gal kokie net 6-7 sportininkai važiuos dar ne grupelę, o štai taip. Atrodo, kad Ainaro Štrobergo tempas yra akivaizdžiai per didelis visiems kitiem varžovam ir Rocky klasėje virš 600 kubinių centimetrų būtent šis Latvijos sportininkas kol kas užtikrintai nutolo ir pradeda jau 3. distancijos ratą. 3 iš 12, tai reiškia, kad iki finišo jam lieka dar 33 kilometrai. Karolis Vilčinskas, 22 numeris, kol kas užima 2. vietą, irgi atitrūko nuo persekiotojų. Karolis, priminsiu, kad startavo iš 1. pozicijos, geriausias buvo jo laikas kvalifikacijoje. Tiesa, tada jisai Donatą Sevickį lenkė išties nedaug. Pavelas Žuralskis, svečias iš Lenkijos, pradėjęs varžybas iš 3. vietos, atrodo, turi bėdų ir važiuoja į uždarą parką. Deja, vienas iš favoritų kvalifikacijoje buvęs 3. Pavelas Žuralskis anksčiau laiko pasitrauks iš kovos ir savo tautiečiams kompanijos nebepalaikys. Priminsiu dar sykį, kad klasėje Rocky iki 600 kubinių centimetrų 2 pirmąsias vietas užėmė būtent svečiai iš Lenkijos. Na, o čia 131 numeris Ainaras Štrobergas. Tuoj bus nuvažiuotas 1. distancijos trečdalis ir trasai džiūstant rezultatai turėtų gerėti. Lyderis mūsų ekranuose. Tai svarbiausia, kad ko gero pranašumas kiekviename rate auga. Karolis Vilčinskas, 22 numeris 3. O Tomas Tomson, estas 142 numeris, startavęs iš 5. vietos, vienintelis estas, užima 3. vietą. Taigi Baltijos šalių čempionate toks nacionalinis klausimas. Štai taip dabar stovi Latvijai, Lietuviai, Estai. Jeigu surikiuotume pagal tautybės prizininkų trejetą, bet iki finišo dar tikrai tolokai. Dar bemaž 8 ratai ir visko gali būti. Ko gero pamenate, kad pačioje pirmoje pretendentų klasėje lietuvis ir estas važiavo visiškai greta, važiavo berods 7 ratus ir per 2 paskutiniuosius ratus, kai aišku jėgos pradeda sekti, lietuvis tapęs to važiavimo nugalėtojo, estą aplenkė beveik 10 sekundžių. Taigi kiekviename rate įgydavo 4-5 aplenkdavo 4-5 sekundėmis ir galbūt būtent tos sekundės dabar būtų lemiamos dėl teisingai parinktų padangų. Ir Lenkas, ir vienas dar iš dalyvių, kuris pats pirmasis nuvažiavo į uždarą parką. Štai 96 numeris Pavelas Žuralskis važiuoja iš esmės keisti padangų. Netinkamai parinktos padangas, patys matėte kokios emocijos.
apsiskaičiavo, neatspėjo, galima galbūt taip sakyti, na, antra vertus galbūt ir trasa ir oro sąlygos tikrai. Tai yra savotiška loterija. Kas teisingai pasirinko tinkamo mišinio, tinkamo kietumo, tinkamo protektoriaus padangas, tas gali tikėtis gero rezultato. Na, iki Superbike'ų finalo jis prasidės lygiai 5 valandą, ko gero turėtų trasa visiškai išdžiūti, jeigu, aišku, vėl koks debesėlis neužeis ir nepalaisti iš čia asfalto dangos, nes matome, kad trasa sausa, bet dar tikrai ne visur. Ir matyt, Pavelas Žuralskis, Lenkijos lenktynininkas, 96 numeris, jau pasitraukęs iš kovos. Tikėjosi galbūt daugiau šlapios dangos, o ant sauso asfalto, kurio dalis, ko gero, gal 3/4 trasos, tos padangos paprasčiausiai nedirbo, galima sakyti, nelaikė, čia įvairiais terminais motociklininkai gali kalbėti, bet išvada tokia. Lenkas pasitraukė iš kovos ir, galima sakyti, pats kaltas dėl tokio sprendimo, bet matyt, nebuvo kito. Tai atrodė tada, kad būtent tos padangos yra geriausios. Bet nepasisekė, tai nepasisekė. Na, o lyderiui atrodo niekas netrukdo. Einaras Štrobergas, rygietis, užtikrintai važiuoja. Beje, Rygos Bikerniekų žiedas identiška Kačerginei trasa, statyta dar tarybiniais laikais. Turi atskirą, tas pats sporto, automobilių ir motociklų sporto kompleksas, turi atskirą trasą ir motociklų lenktynėms, tik tai ten medžių žymiai daugiau, kur kas suktesnė, painesnė ir, sakyčiau, dar gerokai pavojingesnė, nei kad automobilinė trasa Bikerniekuose skirta motociklininkams ir Latvijai taip pat per daug nesidžiaugia. Atvažiavę čia į Nemuno žiedą, jie pavydžiai kalba, kad Nemuno žiedas tikrai, nepaisant to, kad galbūt labiau tinkamas automobilių lenktynininkams, o motociklininkai čia su malonumu matyt važiuotų ir dažniau, jeigu čia būtų dar tam tikros reformos įvykdytos ir trasa labiau pritaikyta būtent dviratiai technikai. Bikerniekų žiedas Latvijos sostinėje yra labiau apleistas ir, sakykime taip, mūsiškiai su turima trasa gali didžiuotis, kad lenktynės gali vykti čia. Nors vėlgi, kaip sakoma, estai rado aukso viduriuką. Lenktynėse aerodrome ant absoliučiai lygios trasos, reikia ko gero tik tai ją suformuoti. Pakilimo takas gali būti tinkamas ir motociklų žiedinėms lenktynėm. Na, o čia šiandien dėl Dolce Credit LT prizų kovojama Kačerginėje ir, kągi, atrodo, kad ir Latvijai galės džiaugtis. Lietuviai vieną auksą turi, Lenkai taip pat, o kol kas Einaras Štrobergas iš Latvijos pirmauja būtent štai šioje klasėje. Čia daugiausiai dalyvių buvo 17 iš viso įsiregistravusių, beje dar Lenkas Mariušas Kondratovičius, kurį mes jau matėme, kuris užėmė antrą vietą klasėje Rocky iki 600, turėjo norą startuoti 3 kartus ir Superbike'uose, ir Rocky 600, ir Rocky per 600, bet pagal varžybų reglamentą su tuo pačiu motociklu galima važiuoti nedaugiau kaip 2 klasėse, taigi būtume turėję ko gero 18 dalyvių, bet dėl techninių dalykų tvarka yra tvarka. Lenkas turėjo pasirinkti, kurias 2 klases jisai nori atstovauti, kuriuose 2 klasėse dalyvauti, nes 3 klasėse važiuoti tą pačią techniką dėja nėra leidžiama. Ir panašu, kad mezgasi intrigos trasoje, kaip jau minėjau. Artėjant finišui, na galbūt ir trasa džiūsta ir patys sportininkai labiau pripranta prie to permainingos dangos paviršiaus. Galim laukti lenkimų, galim laukti kovos. Na, galų gale gali būti, kad mūsiškis, dėja nepavyko Olgos Karoliui Vilčinskui, bet gali ir aplenkti Einarą Štrobergą. Aišku, reikėtų palaikyti Karolį ir štai. Nors vėlgi įvažiavusi posūkį išorinę trajektoriją gali tekti paskui praleisti varžovą, bet atrodo, kad viskas įsisprendė, kaip ir pirmajame finale, kur Latvis ilgokai dominavo. Pamenate, ko gero, tą pretendent klasės finalą. Tada Ilmaras Rudzonas ilgokai buvo lyderiu. Prieš paskutinėme rate jis praleido lietuvį į priekį ir tada jau Tomas Januška nepaliko jam jokių šansų. Tai dabar situacija kažkuo tai darosi panaši. Karolis Vilčinskas laimėjęs kvalifikaciją. Beje, Einarą Štrobergą jis lenkė kvalifikacijoje beveik 0,5 sekundės. Matyt, tiesiog reikėjo laiko, kad apsiprastų, pavytų ir kartais atrodo, kad kai kovojama dėl 1000 sekundės dalių, tos kelios šimtosios gali nieko nereikšti, o štai pasirodo per 2-3 ratus ir kelias sekundės sugebėjo
kelių sekundžių deficito pašalinti Karolis Vilčinskas, kuris dabar tampa lyderiu ir jam iki finišo lieka vis mažiau, vis trumpesnis atstumas, vis mažiau laiko. Ir netrukus turėtume sužinoti, kaipgi baigsis štai šis trečiasis šiandienos finalinis važiavimas. Jeigu laimės čia, tai galima sakyti, kad lietuviai su Šarūnu Pladu, kuris startuos iš pirmos vietos Superbike klasėje ir komandinėje įskaitoje turėtų šiandien nugalėti šiame Baltijos šalių čempionato etape, nes kol kas 2 pergalės panašu, kad gali būti mūsų. Nugalėjo Tomas Januška ir dabar, kaip minėjau, Karolis Vilčinskas, 22 numeris, lenktynininkas iš Vilniaus. Jam 24 metai, jauniausias beje šioje klasėje, gali finišuoti pats pirmas. Bet irgi